Labas vakaras, BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, šiandieną su jumis keliamės iš Teiše. Kėdainių arena, kurioje netrukus šeimininkai Nevėžio krepšininkai priims svečius atvykusius iš Kauno. Aš, Jorgos Kalaidzakis prieš Milaknį. Šiek tiek klipą įmedi čia Kalaidzakis vienintelio taško. Tomasas Volkupas žaidžia ant klaidos ribos, galiausiai ta riba peržengta ir Nevėžis turi galimybę išsiveršti į priekį. Panajotis Kalaidzakis 3 taškai. Ir patys skaičių ties čia. Na, statistinė grafa turi Kristupas Žemaitis Nevėžyje. Čia perimtas kamuolys. Zachas Lydėjus greitajame puolime. 2 taškai ir šiam krepšininkui nepavyksta. Lukošiūnas. O Volkupui šis visiškai laisvas iš 3 taškų zonos ir be abejo pozicijoje. Lydėjus. Štai toks Zacho Lydėjo pasirodymas. Reikia pasinaudoti dabar stoguoja jo metimą Edgaras Ulanovas, Karolis Lukošiūnas ir Žalgiris greitajame puolime pelno taškus. Galima prisiminti mačą su Anadolu Efes klubu, kuomet pataikydami iš toli žalgiriečiai sugebėjo išimti iš aikštės pleisą. Ojojoj, koks netaiklus Kristų pametimas, bet Labutis atkovoja kamuolį puolime. Lendylas, na, turi be abejo prie jo kilti Matas Jūcikas. Čia Milaknis daugiau negu norėtų ir daugiau negu jau yra pelnę 30 taškų žalgiriečiai ir dar gali pagerinti šį rodiklį, tą ir daro Edgaras Ulanovas. Gėpina buvo lygis prieš savo tiesioginį oponentą kojo, o čia Kristupas Žemaitis blokuoja varžovo metimą ir Panajotis Kalaidzakis greitajame. Pirmojo numeriu žaidė Nevėžyje. Dabar šių funkcijų jam tenka jau mažiau. Nigelas Geisas iš 3 taškų zonos pataiko Žalgirio amerikietis. Kelinyje sminga vis giliau ir giliau. 7-17 pralaimimas šis kelinys, tačiau Ignas Labutis. Dabar Geisas, Lukošiūnui. Nemeta Karolis šioje situacijoje. Lukas Lekavičius tokia proga jau pasinaudoja ir Lekavičiaus taiklus tolimas metimas. Ten atlikti visai neblogą perdavimą Matui Jūcikui, tačiau šis pelnyti taškų neįstengia. Džokas jau rungtyniauja. Ir yra pelnęs 4 taškus. Čia Grantas Vasiliauskas. Penktasis jo. Nieko jo. Čia sustovi gynyboje prieš Džoką Lendylą, bet Martinas Gebenas. Pelno. Panajotis iš 3 taškų zonos. 3 taškai su pražanga. Štai tokį serviruoja savo komandą. Na, paraleliai. Erikas Venskus surungtyniauja ir Žalgirio dublerių komandoje, o čia Džokas Lendylas galingai dviem rankom. Dabar netikslus. Jo metimas, Džokas Lendylas antrasis. Jo galingas dėjimas ketvirtajame kelinyje. Na, atkovoja kamuolį. Ir štai taip, Kalaidzakis ir tas formalumas, tos 2 sekundės prabėga dabar, galima tikrai fiksuoti galutinį mačio rezultatą. Kauno Žalgiris nesusiduria su rimtesnėmis problemomis Kėdainiuose.